який на наші день грей варто побороти поодиночі та гранжі дрігна. Я говорю, что всему делу Бронима, Белгритму, Пасапорту, Болечко, Динот, Успомокеда, просвеките, Курбус Паечки, это все это Корбус, это Ритмика. Заварка. Я чу весу скажу. Matysite akordą, kuris iškart kelia klausimų galbūt kai kuriems, tai yra C, brūkšnelis ir B. Ir tai nėra du atskiri akordai C ir B, ne? Tai yra vienas akordas, pagrindinis akordas C. Prisiminkite visą laiką, kada yra brūkšniukas, tai yra pagrindinis akordas C ir jo pakeistas bosas. Ne? Kada bosas yra keičiamas, kadangi bosas yra labai svarbus, tai rašoma raidė. Kada keičiamas ne bosas akorde, pridedamas kažkoks kitas garsas, tada dažniausiai rašomi skaičiukai 2, 3, 5 ir taip toliau. Reiškia C akordas ir šiuo atveju bosas turi B. Tai jeigu jūs nežinote, prisiminkite B akordą. Ar šitą. Ir matot, mes ėmam bosą, sinatą ant penktos stygos antram skirsnį. Tai reiškia, man reikės
C akordą pakeisti bosą, vietoj penktos stygos trečiam skirsnio prispausti penktą antram skirsnį, kad būtų B bosas, sinata. Ir dabar galite rinktis. Galite pirštą tik tai pastumti trečią, arba galite pakeisti kaip įpratę grodami A ir E akordus. Ar ne? Matot, labai subtiliai keičiasi, labai gražus spalvas. Ir paskui AM7, ne? Ta akordas AM7 yra kaip AM, tik be trečią pirštą pakeliam. Taigi žiūrėkit, kaip gaunasi gražiai pirmą jautę. Ir tik pakeliu pirštą. Ne? O jeigu pastumsiu trečią pirštą, pirmas, antras laikosi visą laiką kartu. Šiuo atveju mes naudosime, kaip matote parašytą, ne F akordą, bet F ADD9. Kas tai yra per akordas? Tai reiškia pridėtas antras laipsnis. Jeigu F prisimena, tai yra fa nata, do, re, mi, fa, o fa eina sol nata. Sol nata gitaroje randasi ant pirmos stygos trečiam skirsnį. Taigi paimsime fa, la, do, prispausim ir sol nata. Labai gražiai skambantis akordas ir beje jūs jį labai dažnai galite naudoti vietoje F akordo, kad nereikėtų barai. Taigi šitoje dienoje galite drąsiai naudoti paprastą F akordą, o galite išvengti barai ir paprastu šiek tiek sukilesniu, aš panaudojau F ADD2. Galim braukti per visas penkias stygas, tik tai šeštos neužgaunam, jeigu išėjo akordą. Ir paskui po šio akordo bus labai patogu jungti į G, kadangi ketvirtas pirštas lieka vietą, visus pakeliu ir susistatau G. Tai žiūrėkite, koks patogus akordus junginys. Vieną pirštą paslenkam, C su B, AM7 tik pakeliam, tik du paliekam pirštus. Tada nuleidžiam žemyn, pridedam ir F2, reiškia pirmas pirštas liko, AM7 ir ketvirtą pirštą paliekė G. Tarp visų šitų akordų reiškia yra vienas arba du bendri pirštai. Du bendri pirštai, šis viskas vietoj, pirmas lieka ir ketvirtas. Labai patogu groti su gitara ir dabar labai dažnai naudojame tokios figūros, kad kažkas liktų bendrai ir subtiliai keistųsi akordai, nebūtų tokių ryškių. Tam tikri garsai būtų vienodi abiejose akorduose. Tai taip yra šio dienos akordais. Dabar apie ritmą. Ritmas jie panaudoja labai paprasta. Ar ne, kadangi yra 4/4 ritmas, tai yra, jeigu paversti į aštuntinės, tai yra 8 dalys. 4/4, 2 greičiau, gaunasi 8. Ir suskirsta šiuo atveju taip, 3, 3 ir 2, nelygiai, ne po 2, ne po 4, 3, 3, 2, ar ne, tai gautųsi 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
Antra vėl, 1, 2, 3. Ir 1, 2, jau pirminė gal 1, 2. Dar pridėjau gale gesinimą, kad paryškinti šiek tiek ritmiką. Trys, ne? Grovau iš apačios į virus, iš kart gesinu. 2, 3. 3 kaunas iš 2 dalis. Trumpas. Šitą nebūtina daryti. Ir jie praktiškai ir originaliai nelabai naudoja. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Galima? 1, 2, 3, 1, 2. Galima tą antrą dalį 1, 2, 3, abi. Supratau.
Vėlgi, jeigu bus sudėtinga pradžiai su šitų ritmų groti ir dainuoti, galite paprasčiausiai prabraukti po vieną, po du kartus. Paprasčiausiai prabraukti. Nes prisiminti, vokalas visą laiką pirminis. Gitarą mes tik pritariam. Taigi sėkmės. Ir jeigu norite išmokti groti gitarą ir patobulinti savo turimą žinias, nuorodą apačioje pasinaudokite.